Sveiki visi, 100 metų, senai nežvejojau, buvom biškė atostogose su draugais, su šeimom išvažiavę ir kol buvom atostogose buvo geras oras, nebuvo vėjo ir buvo viskas gerai ir kaip visada, kai važiuoju žvejoti, tai vėjas baisus, planas buvo šiandien su plūdelė, bet po pietų sugalvojom, kad varysim su valtelė į mažiuką ežeriuką, pas mus tradiciškai Trakuose va mano naparnikas šios dienos. Plytos ant medžio, normalus šlagbaumai, anksčiau privažiuodavom, plėžiukas maudytis, tai žodžiu turčiai pradeda užknys, reiks kariaut su jais. Tai va viskas pas mus atrodo, kol draugelis ruošia valtelę. Veriu valą. Ir tradiciškai, sakiau, atsinaujinau spiningus, krūva pas mane naujų spiningų, apie jį papasakosiu, jeigu kirps, jeigu nekirps, nieko nepapasakosiu. Reikia išsibandyti normaliai. Sustavim, tik smuotinčiau, kad ne? Davai. Kaip senais laikais, su ančiuku, su inkariuku. Ten apie 4 metrus, kiek čia išmetėjai? Kokius 5. 5 metrai, va, kaip vaikystė, jokių echolotų, jokių motorgaidų, normaliai šiandien varysim. Matuosim giliai inkaro virve. Jau vakaras tembės čia va, ant karščių sėdėjom. Sako, o. Ką nežinau. Prašau prie pat valtės. Koks trupai nežinau. Va tai tau. Pirma žuvelė. Jo, mes vakar iš tikrųjų žvejom per tos karščius. Ach, tai tau. Mažiukas, slibiniukas. Suvalgė žalią basarą. Bėk. 1-0, Deividas laimė. Nesąmonė. Sega. O. Čia šipokas turiu. Sakai? Nu, blemba, taip paėmė aštriai šipokas. 1-1. Man po valtim budzioja. 1-1, kol kas mažytės. Bet vakaras geras. Iš tikrųjų, lydeką įsirašėm lydeką gaudyt. Gaudom ešeris. Bet gaudom ešeris. Aš jau užsidėjau mažiuką 3 colių keitichiuką. Nes kiekvienu kartu atsiveja būrys ešerių. Ir tie ešeriukai tokie kepami. Tai 3 kart vyčą pramušiau. 3 kart atėjo būrys ešerių. Tai žiūrėsim, ko čia vakaras baigsis, kai visada įrankio neturim, bent jau bagažinį galėjom pasiimti, bet kažkaip, kai visada davai lydeką. Nu, ir kankinsimės tą lydeką. Kol kas gerai, 2 taškas, 2 žuvis. Palyginus su vakarykštė žvejyba, čia jau, o Jėzau, progresas. Tobulėjom. Turiu, vyrukas, vėl maža. Du. Nu, užskaitom šitą, ar ne? Ne. Nu, gerai, 1-1. Aš net nemačiau jos. Ar tu tikrai turėjai? Kablim laužė. Ja? Bakas buvo į to šaineriuko, į kabliuką nulaužė. Ai. Pisa. Nenervuok. Ačiū Dievui. Bet čia turėjo būti gerai. Užsimetė va, kablys neperėjo normaliai. Bet neseksinai. Jau turėjo būti gražesnė.
Vėl. Ta pati? Nežinau. Bet, nuėjo panašioj vietoj. Gerai, įsitraukia. Nuėjo vėl, ar ne? Oi, mano valo eina. O, jau gražiai. Vėl gražiai. Oi, gražuolė. Išspjausiu. Įspjauk. Šitą jau skaitom. Nu gerai, 2-1, dabar šitą jau skaitom. O tu turi ką nors įžaidinti? Ai, turiu, man atrodo, palauk. O, kala kažkaip. Nu davai aš. Op. Po pat valtim Yeah. radai lizdą, ja. Pradėjo nervuot, vakar sudaužė mane. Ačiū Dievui. Lemą dėl skaičius reikėjo ištraukti, ne? Valti, ne, kad 3 būtų. Čia apsiširį. Nu, vienas išrys ir vienas žiek aukšliamai. Ir paėmė. Baidys. Piso, va ten, kur tavo. Mano vėl žuvį? Ne, nervuok. Tavo žuvį. Vis tiek aš čia. Sakiau, kad išimsiu su guvu. Man ant twitchingo kalė, neužsėdo. Sakiau, be šansų. Nueik. Nueik. Skaičiaus reikia. Žodžiu, mes žaidžiam taip. Žiūrėk, kastą kažkokią. Aš pagausiu tą, kurį kandu. Žiūrėk, dar įskaitinė. Ne, nervuok, ja. Kiek dabar? 3-1? O, iš karto. Gera vėl, ne? Kaip jis mane nervuoja šiandien. Tik įkrito, prasukau, jomas. Ir gerai ateina. Ne, mažyt. Ką tu čia tokį? Eik, tu Pabėgo. Žioplas. Segė. Ne, ešeriai. Aha. Nu jo, va, čia atrašyti. Ir gerai segė. Neužsėdo. Kažkaip čia mums iš vis labai nesėdo. Nuėjo kažkur pakilus gerai. Netoliau valtis segė. Taip gražiai pradėjo žvejybą, tikrai gerai. Kiekvienam žuvis, kibimas ir dabar turėjom pirmą turbūt iš 7 tašką, kur neturėjom kibimo. Tai kol Evaldas gaudo, aš jums papasakosiu apie naują savo įrankį. Nesakiau. Tai pramečiau geras 2 valandas jį. Pirmą žvejybą tik paėmiau. Tai Lucky Johno Basara 20-tukas, 221 ilgio ir 520 užmetimų. Manau, kad gumai ekonominės klasės įrankis. Aš lydekai tikrai pinigų nešvaistyčiau. Gaudžiau prieš tai dar blogesniu. Tai ekonominės klasės įrankis. Viskas su juo gerai, meta gerai, jautrus ir ešeriukai kada bakso ir twitchingą su juo galiu pramušt. Nu, žodžiu, neradau prie ko prikibti. Rytutė, vėlgi 50 gerų eurų klasės, ne? Kaip aš sakiau, mano žinot, kad rytė, nesuprantu aš tų brangių niekada, nejaučiu aš skirtumo, aš sudrožiu ir išmečiu. Tai Vantreksas irgi Lucky Johno, pastebėjot jau, kad su Salmo bendrauju šiemet. Tai realiai pas juos susipirkau dabar 3 spiningėlius, iš Basaros dar paėmiau 3.15 ar 3.12 kažką kotelį ešeriui tokį, sakau, ten kritau žemyn, nes mano Majorcraft Ono Marčius susukrė, sutrupino viršūnę, tai kažkada nežinau, užsisakiau gal gausiu, duok dievę, tai kol negavau, tai vėlgi 2 Basaros, tos ekonominės klasės spiningėliai. Ką toliau?
spintas valas 0,1, 0,1 pagal Japoną dedu lydekai ir niekad nenaudoju, aš jeigu gaudau lydeką, nenaudoju metalinių pavadžių. Labai nemėgstu aš to viso reikalo, nes realiai pigus jie labai greit grankščiuojas, ar žuvies kibimas, ar kokį karčiaką įvarė ir man jie sukas labai nervuoja. Kitas dalykas, jeigu perki brangų, vis tiek jis greit susinaudoja. Tai aš prie fluorokarbono pavedį lydekai dedu 0,7. Kodėl tokį? Nes 0,64 yra porą kartų nukandę. 0,7 vienas gyvenime atvejis per visą laiką, kiek pamenu. Nu, tai procentaliai sakau, 0,6 nukasdavo gan dažnai, o 0,7 tik tai vienas netyčiukas čia ne per seniausiai. Ir viskas, pavadėlis apie 30 cm. Fluorokarbono ir tiek ir žinių. Tai va, ekonominės klasės lydekinis komplekčiukas. Ruduo artėja, jeigu kam įdomu, ten visi tie techniniai duomenys, tai sakau, parašysiu gal į komentarą, jeigu paklausite. O dabar atrodo saulelė turi žemyn sies, kol buvo saulė karšta, tų kibimų buvo begalė, o dabar kažkaip saulelė žemynė už medžių pasislėpė. Ir kibimų nebeturim. Tai dabar du variantai. Dar kraščiukų prabėgsim nedidukas ežeras, šiaip karšinis ežeras, gan gilus, iki 11 metrų, toks bliudelis. Ir kas svarbiausia, tos lydekos susikybo vienos prie pat žolių, kaip ir turi būti tos mažesnės, o didesnės ir tokių dar smūgių porą gerų turėjo, man viena nesėdo, tai ant 5 metrų gylio. Vat, nueina nuo žolių tas pirmas kardukas ir ten jos visos. Nu dar vasaros vietoj, bet jau rudenėlis, žolė pūna, artėja tas rudenėlis, taip aš jo nelaukiu, bet ką padarysi, jis ateina. Tuoj prasidės plėšrūno metas. Gerai, Korevaldas, kol aš jau užšnekėjau, nieko nepagavo, tai jau dabar deduosiu kamerą ant krūtinės ir parodysiu, kaip reikia gaudyti. Ant makorytės žalios. Net nespėjau chebrą užtvyčinti, bet taip negražiai gavo vargšūtė. Ai, kaip gaila. Va tas ir užnisas su tais vobleriais, kad tos mažos žuvis gadinos. Nu, 2, 3, Deividas vėjas. O. Ant gumos tik uždėjau naturalkę, keitėchą. Lydeka. Nuoja. Ko aš čia šiandien su atbulais dantim, aš nesuprantu. Gera žuvis. Man ir gerai, ne? Kaip tau gerai būčiau palyginęs, bet gera, graži žuvis, tikrai didelė. Kas čia šiandien daros? Nu daug tokių atbulom, labai oras keičias stipriai ir tas karštis kryto ir vėjas visiškai pasikeitė ir stiprėja jisai ant vakaro, taip ir turėjo būti. Vat kai geras oras, tai sinoptikai apgauna, vat kai blogas, nifiga neapgauna. Kodėl? Ir žodžiu, patys matot, ne, kibimų tų pakankamai tikrai, kaip per tas kelias valandas, bet nu, žuvies neturim kuo pasigirti. Bet dar ne vakaras, dar vieną didelę kalsiu. Nebežinau nei kur jau mest. Turiu. Didžioji mano žuvis. Turi nueiti, arba baigsim žvejybą draugiškai 3-3. Didžioji mano žuvis. Išlyginu. Gal. Vyrutį išlyginu. Ai, kaip paėmė. Su kokiu smūgiu paėmė. Oi, tai tau. Čia ne tų mažas gaudėje. Sankabytės prašo. Ai, su kokiu paėmė, hebra nenutrūk. Prieš tai dar neužfilmavau gerų vaizdų.
Ai, kaip į kraštelį. Taigi silkė čia. Kokia tau silkė, nu kur tu, baig. Gerai, sakinė te gaudu. Duoj dar duoj. A stipri, a graži, oi kokie fainuolė. Oi kokia tu mano lydeka. Ateik, ateik, ateik. Oficialiai žuvis laive ir skelbiu, kad 3. Kur tau silkė, nu pažiūrėk kokio grožio, ką tu vyrė. Aš tokių mažų negaudu. Ir kągi įvarė man seną gerą koipito relaksiuką. Davai, fainuolė. Kažkaip, kai tiek nesėdo mum to žuvis, tai pasimažino. Atrodo 5, 4,5, 4 coliai pats tas lydekai. Ala. Ir pasirodo, kad nifiga variai gražuolė. Dar turim gerus 40 minučių, nes patems, realiai jau 9, jau reikia nusimdinėti, jau tamsu po 9. Tai turiu laiko, 3-3, kibimų skaičium gal Evaldas laimi, bet dabar finalinė kova, liko geras pusvalandis ir pamatysit, kaip aš jį atkalsiu. Būtume ešerį šiandien gaudę, kosmosas, matot, kai čepsi. Ir tų ešerinių baks, tukt, stakt, varo baisiai čia šiandien. Atvarysim kitą kartą ešeriuką gaudėt. Kaip maitinas gražiai. Matot? Ai, o aš susipynęs. Viskas, prasimaitino. O kas čia per gumą? Čia tai kitaiska, bet jis gerai padaro. Bet jo nelegdausi. O eik tu. Dėk inkarą, ja. Kodėl? Dedu aš tavo girdį. 4. Tai čia namo? Nu ne, gal. Čia žuvis. Nu gerai, dar duodu tau šansą, kad pabėgs. Bet tai prasegi irgi piktai gal suaktyvės dar ant vakaro. Tai ką, netrauk? Ne, varomus jau. Aš jau laimiau, tai galim plaukt. 4 žuvelė, 4 žuvelė. Opa! Kokia banda varo čianai. Viskas chebrytė, be 15:9 baigiam vakarinę, taip ir gavos, kad 4-3, kibimų begalė, uodegų nukasta begalė guminukų. Žodžiu, rudinėlis artėja ir artėja plėšrūno metas, pabandysim čia šiemet pagauti didelę. Turi draugai susipirkę tos laivus, dar nebuvau gaudyti ant jų. Tai varysiu kažkada, paprašysiu, imsiu porą tapkių ir pabandyti pagautą didelę lydeką.